Lynas – karpžuvių būrio, karpinių šeimo žuvis. 2015 metais gegužės mėnesį lynas išrinktas tautine Lietuvo žuvimi. Paplitimas. Savaime paplitę Europoje nuo jos vakarinių pakraščių, įskaitant Britų salų vidaus vandenis ir jos rytuose iki Uralo kalnų. Taip pat Azijos šiaurės vakarinėje dalyje, įskaitant Tobės, Jenisiejaus upių baseinus bei negausiai Baikalo ežere. Paplitimas Lietuvoje. Lietuvoje gana dažna žuvis. Gyvena ežeruose, lėtai tekančiose upėse, senvagėse, žvyro karjeruose, ypač mėgsta gausia vandens augalija apaugusiuose drumzlinguose, senstančiuose ežeruose ir upėse, kur padidėjęs organinės medžiagos kiekis. Taip pat jie gausų šiltuose ir sekliuose daugiamaišiuose eutrofiniuose ežeruose. Jie čia tūno, nerangiai plaukioja, ieškodami maisto šių vandens telkinių dumblėtame arba molingame dugne tarp gausios vandens augalijos. Linai negyvena tik pačiuose seniausiuose užpelkėjančiuose, nepalankaus dujinio režimo ir rūgščiuose ežeruose, ypač kuriuose nebeauga vandens augalai, dėl ko jie neturi sąlygų neršti. Kūno matmenys. Paprastai lynas sugaunamas 30-35 cm ilgio ir iki kilogramo svorio. Išvaizda. Kūnas kresnas, labai gleivėtas, uodegos stiebelis trumpas, nugara juodai žalsva, šonai žalsvai auksinės spalvos, papilvė pilkšva arba gelsva, akis mažos, raudonos. Žiotis mažos, galinės, jų kampuos yra po trumpą ūselį. Žvynai pailgi, ploni, smulkus, giliai įaugę į gana storą odą. Pelekai apvaliais pakraščiais, tamsus. Gyvenimo būdas. Gyvena nedideliais tuntais, dėl jo atsargumo bei apdairumo, lynas atrodo lėtas ir nerangus. Mityba. Jis minta vabzdžių lervomis, dėlėmis, moliuskais, vandens augalų ūgliais, dumbliais, kurių ieško dumblėtame ir vandens augalyje apaugusiame vandens baseino dugne. Žvejyba. Dažna verslinė žuvis, geriausiai kimba rugpjūčio mėnesį. Sveriantis virš kilogramo labai stiprus ir užkibęs ant kabliuko galingai priešinasi. Daugiausia linų sugaunama vasarą, ypač jų neršto metu, birželio ir liepos mėnesiais, žvejojami venteriais ir statomaisiais tinklaičiais. Sugautų jaunų linų augusių natūraliomis sąlygomis vandenyse su smėlingu dugnu labai skani mėsa. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.